Labas vakaras, mėly žiūrovai susirinkę prie televizorių ekranų. Malonu matyti jūs, naujoje loterijoje švarūs pinigai. Labas vakaras, mėly žaidėjai. Tikiuosi, kad jūs smagiai praleisite laiką ir laimėsite pinigus, kuriuos išsirinksite patys. Į žaidimą patekti visiškai paprasta. Jūs tą žinote. Jums tai reikia žiūrėti tiesioginį eterį 12:30 per LNK. Pirmadienį, antradienį, trečiadienį, ketvirtadienį ir penktadienį. Ir ten jūs galite laimėti pakvietimą į studiją, į finalinį žaidimą čia su manimi. Vienam svajonė 100 litų, kitam nusipirkti šios loterijos bilietą su mano atvaizdu. Patikėkit, jie sėkmingi. Jeigu jūs ten rasite 3 TV, vadinasi, jūs gavote pakvietimą į studiją. O autografą aš jums tikrai pažadu. Tikrai. Mes būtinai jums padovanosime apvalią sumą, kuri padėsim šypsotis namuose ir čia studijoje. Na, o dabar mes išrinksime žaidėją, kuris tuoj atsisto šalia manęs. Tikiuosi, kad jam šiandien fortuna nusišypsos. Renkame pirmąjį žaidėją. Stop! Pirmasis žaidėjas Marius Jakimavičius iš Vilniaus. Mano vardas Marius, dirbu informacinių technologijų kompanijai analitiku. Na, į žaidimą patekau paskambinęs telefonu. Prašom, ateikite arčiau manęs. Sveikinu jūs patekus į finalinį žaidimą čia pas mus studijoje. Prieikime į priekį. Mariau, kokia didžiausia suma jūs tenkintų, sakykime, šį vakarą? Aišku, tikiuosi, kaip ir kiekvienas žaidėjas, ko gero, čia atvykęs laimėti. Na, reikšminga suma, svarbi, manau, būtų kokių 50 000. 50 000, ar ne? Tuo mes įsitikinsime, ar jūs sėkmingai pasirinksite. 3 vokai, juose skirtingos sumos. Dabar viskas priklauso tik nuo jūsų. Jūsų intuicija, jūsų vidinis balsas, nežinau, kas jums gali padėti. Na, iš tikrųjų, biškelį šiek tiek ir jaudinuosi, nes įdomu, ar pavyks laimėti, ar nepavyks laimėti. Tiesiog šiek tiek nerimas kankina. Rinkitės atsakingai. Nuo to priklauso šiandien visas žaidimas. Prašau. Na, galbūt šis vokas. Imkite. Atidarykite, kad visi pamatytų, kokia suma. 55 000, Mariu, 55 000. 5 000 daugiau negu norėjai, ar ne? Taip. Taigi, mes šį vakarą žaidėjai žaisime 55 000. Mariu, ką darytumėt su tokiais pinigais? Na, sunku dabar taip staigiai atsakyti. Reikia pradžiai laimėti, o po to galima būtų kažką ir sugalvoti, ką su jais veikti. Jūs labai logiškai dėliojate sakinį. Manau, kad labai logiškai žaisite. Turbūt turite kažkokią sistemą, jaučiu. Sunku pasakyti, kokia tai sistema, bet svarbiausia, kad fortūna nenusisuktų nuo manęs. Va čia visiškai teisingai. Tikiuosi, kad fortūna šiandien bus atsisukus veidu tau, Mariu. Taigi, mes turime surinkti 55 000. Kol kas mes neturime nieko išgryninto. Sumas, kurios yra bankomatuose, matote, tai yra nuo 1000 iki 20 000 kiekviename bankomate. Kur, kokios sumos, aš nežinau. Jos sudėtos atsitiktinai. Vidurkis, kurį reikia surinkti, yra 5500. Taigi vienu šūviu 5500. Dabar spalvas bankomatuose jūs matote. Kokia spalva artimiausia būtų, nuo kurios galėtumėm pradėti? Galbūt ruda. Ruda. Ruda tai ruda. Einame prie rudojo bankomato. Einame. Vidurkis 5500. Tai nereiškia, kad reikia būtinai rinktis 6000 ar ten 5000. Jūs galite imti daugiau, galite mažiau. Viskas priklauso nuo jūsų sprendimo. Nuo jūsų, galbūt, intuicijos, kuri pakuždės, kokią sumą geriausiai stabdyti. Jūs turite garsiai pasakyti stop. Pabandom pasakyti garsiai stop. Stop! Jūs treniravotės, gal jūs kažkas mokė? Bet gal galima garsiau pabandyti. Stop! Va taip. Taip kompiuteris, tikiuosi, išgirs ir bus sustabdyta jūsų suma. Taigi, Mariau, jūs pasiruošęs? Taip. Gerai, Mariu. Aš pradedu, jūs sakote stop. Jūs tikrai pasiruošęs? Pasiruošęs. Gerai. Įkvėpiam, atsipalaiduojam. Aš tik tai tikiuosi, kad jūs pirmu šūviu laimėsite kažkokią pinigų sumą. Taigi aš pradedu. Stop! 11 000. Mario, pirmas šūvis 11 000. Jūs tikėjotės, kad gali būti tokia suma? Tikėjaus. Tikrai tikėjotės? Taip, nes manau, rudas spalva neapylė manęs. Rudas spalva iš tikrųjų neapylė. 11 000 jau galima sakyti rankoje. Mariau, pasižiūrime greitai, kiek galėjo būti. Penkiolika, 16, Mariau, 17, 18 000, 19, Mariau, 20 000. Intuicija iš tikrųjų jūsų nepavedė. Čia buvo pati didžiausia suma. Pati didžiausia suma, Mariau. Jūs atvažiavote ne vienas, jūs atvažiavote su... Mano žmona Monika ir draugė mūsų Ernesta. Ernesta. Jos jaudinasi, matau, labiau negu tu, ar aš klystu? Jo. Įtariu, jaudinasi, bet tikiuosi padės toliau spalvas spėti. Teisingai. Aš manau, kad jos tave palaikys ir padės įsirinkti teisingas spalvas. Nes rinktis reikia atsakingai ir galbūt išlaukti šiek tiek ilgiau, ar ne? 11 000 jau yra. Reikia surinkti 55 000, liko surinkti 44 000. Kokia bus kita spalva? Ką Monika pasakys? Oranžinė. Tebūnė oranžinė. Tebūnė oranžinė. Prie marškinių taikysit. Bandysim derinti. Spalva. Gerai. Eime prie oranžinio bankomato. Jis pasiruošęs? Visiškai. Balsas dreba. Atsipalaiduokite, atsipalaiduokite, atsipalaiduokite. Ramiai žiūrėkite. Tai tik žaidimas. Ir gali būti, kad atsipalaidavimas jums atneš sėkmę. Mariau, aš pradedu. Jūs sakot stop. Aš pradedu. Stop! Tikėjotės? Ne. Ne? Žinoma, kad ne. Kodėlgi ne? Kodėlgi ne? Jūs atėjote laimėti, kaip galėjote nesitikėti? Ir tikiuosi, kad fortūna toliau lydės mane. Kol kas fortūna eina, galima sakyti, įsikibusiai į parankę. Jūsų marškinėliai buvo laimingi, kaip ir šita spalva, ar ne? Ir mano žmonos spalva. Jūsų žmonos spalva. Labiausiai patinka. Jinai ją išrinko. Mes dar pasižiūrėsime, kiek šiame bankomate buvo. Gerai. 11, 12, 13, 14, 14 000. Aš dabar norėčiau, kad mūsų draugė Ernesta išsirinktų spalvą. Manau, jūros spalva. Jūros spalva. Jūros spalva. Gerai. Kita spalva – jūros spalva, ar ne? Bando. Puiku. Jūra. Tikėkimės, kad jūra... Stipriai nebanguos. O, gal jaučiate kažkokią šilumą sklindančią? Gerai, tikėkimės sėkmės. Aš pradedu, jūs stabdote, atsimenat? Taip. Jūs sakote stop. Garsiai, kad išgirstų visi. Aš pradedu. Stop! Mariau, 6000 litų. 6000 litų. Ir galime sakyti, žiūrovai sėdintys namuose dabar tau labai pavydys. 6000, tu sustabdėjai. Taip. Skaičiuojam kartu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, Mariau, 17, 18. 18 000, Mariau, 18 000. Dar viena didelė suma. Bet kodėl susiabėjojai? Pasakyk, ar kažkur viduje įsigandai, ar nežinau, vidinė.